Labą rytą, penktadienis, penktadienis. Nors man jokį labai didelį skirtumą nėra. Bet vis tiek fainia, kad savaitgalis kažką. Nu, šiltnamiauska, pamidoriauskai. Pusryčias, kaip ir nieknauja, vėl tas pats. Bet nori prapjauti, pažiūrėti, ką patrodo. Kaip atrodo mano pomidorai iš... Jaukim tiek, kokias kės. Tas į labas skans, nes ton ragavau jau prieš vyrį išvažiau įinti. Grina vienas buvo prisirbis. Tas lygai biškį žalės dar, žinot. Veiktų savo žalės pomidoras. Nesuprantu, ką tai prisirbis, o kaip ne. Bet skans. Nu, labas, dukrytė, labas. Nu, žodžiu. Pasaka, pasaka. Gal pagaliau pradės pabiškį terpti. Serpti, o ne terpti. Dėjau ir to kalisą lietras jau. Ir porško ština nus... Vitaminas tas visas nika paneimo. Ne. Ir pradėjo naktį biškų uždaryti. Palikti lungelius atidarytus. Vieno pusė. Ir... Nes nebesulauku. Rūpjūčia girdi. Ketvertą jau. Kosmosus. O da, nėr pomidor. Normaliai, ką galėtum eiti, skintėjais ir valgyti, kiek tu nori. Nusivylus čia vasaras visišką. Žinok, pradėdus įintas bardaks, tai visi daiktai. Ir taip toliau, Jėzus Marija, kiek reiks pintų, tai čia ir nežinau kas, nes... Nu, moteris tikrai supras ir vyra gal suprasti. Vyrams gal tiesiog paprasčiau ir su to susitaikyti. Nu, manėm tai dusėjant. Tai bandau šiandien kažkiek perstumdyti visus tus maišus, dėžės ir taip toliau. Gal biški kas nors bus bent vizualiai atvarkingiau. Nes dieve, kaip dabar ir žinokite. Nu, va taip, norėtumės gyventi.
čia ir tik 5 minutėm parės vaka parės tas. Čia nerodau kitos pusės, nes čia vis dar, žinot, chaosas. Nu, bet džiaugus, kad biškai apsidėliavau. Vaka irgi alė tvarkės kambarį žiauriai ir susitvarkė, įsudėjo čia, nes anė dabar vis tik čia maža būn. Tik sūnus mygt, o mažuoji su manėm pažaisti ir datus reitas. Nu tai va, biškį galiu kvepauti. Biškį galiu kvepauti. Varau iš jų siuntinių ir to brolios gimtadienis, bet šiandien renkame šviesti su neštinį sėsį ir suvažiausiam. Nik nesakė, mums irgi, kaip ir aš jaurę nemėgs gimtadienių. Tiesiog nesureikšmen, mėgst, nemėgst, nežinau. Ta prasme, nėr tiep, ką mėgst ar nemėgst, nesureikšmen, kaip ir aš, tai juk matons nekel. Jeigu pats pasikelam, tai būn šveidienė, tai ne. Tai sės ir suvažiuosiam, kažkų pasidarysiam valgyti, išsikepsiam dešrėlių ir bus už balių. Kūdienė sakėt, ką reik sukteis. Pasikeitus lokacijai, žinot, ir tai dabar vis neįto parduotuvį nuvažiuoju, nu da kur nors, tada pagalvoju, kur čia man reikėtų pasukti. Nu kur link prie pat Jėzus Marija? Nu, čia gal ką? Jo, mustas. Nebežinau. Jo, čia rasėm. Aš varavai būtų į viskas, jūs darykite mane, jeigu jūs norite. Opa! Aš važiuoju. Važiuoju ir važiuojame iš siuntinukų. Priekės. Ir galvoju, Jėzus Marija, juk jav yra rugpjūčio 4. Reik pradėti žiūrėti vakams sūnuotą uniformą. Juk tu ją rugsėjai 1 bus. Niekada neturėm. Visi drabužiai išaukti. Kažkokia nelabai per vasarą čia paauga. O mažu jais į baletą, į būrėlį. Nu, rugsėjaus, tai češkės reik gauti. Dar kažkoks jonėlį pūstą reik. Triko reik, ką girdi. Balerinutį mūsų. Dievi. Nu, ir reik pradėti galvoti, susigrėpti. Kur čia tokių dalykų reik gauti. Neįsivaizdinu. Gerai, vaikučiai. Oi, pavargau, Jėzus Marija. Nu, visą dieną tvarkiausi, jeigu nepastebėjot. Nematėte, ne? Matėte, ne? O jūs susitvarkėt savo kambarį? Dar ne, nu va. Kai grįšit, aha. Jūs man taip kiekvieną dieną žadat, kur nors daryti. Papazauk YouTube'o. Pasirūdį, kiek jis faina. Irgi pazaunį. Ką? Ir aš faina. Ir tu faina, tai teik. Jau, greitai. Tiesa, kad susigadu, kur salomyti tą pačią dieną regėt. Taip. O iš tikrųjų, kokiam dienom yra? 15.26. A tai 15 kino. 15 kino. Gimtadienis. Salomitės? Mhm. Broliaus gimtadienis. Bent skanę pavalgysėm. Lygų tep nevalgysėm. Saugimimo diena, saugimimo diena, saugimimo, saugimimo diena. Valio, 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 valio. Ir eina ilga, valio. Su broliukau. 31, ne?
Я работаю. Сен сдержся. Корешень. Grįžom po kelių valandų, numėjo uoškas, kabau, kabau, blygonuose buvau savaitę paliktas. Ane, grįžau, grįžau. Eisėm įvaryti vėdą, ne? Biškį grūdų dar padarysėm su obolės. Taba. Eina. Tu baltoje? Gera. Išjungsiu. Labą rytą, labą rytą. Dieve, noriu jums parodyti pagaliau ryts. Neapsiniaukis, nors papeitų irgi žadlyti, bet bent jau ryts yra nuostabus, nuostabus. Saulėlė šveit, šeštadienis. Lygu agurkų biški turgu, jau čia jas marinuoti agurkų biški. Biški, biški. Kiek džiaugų šiandien, nu tokį gražį dieną. Toks gražus ryts. Biški dar vasaras, bet toks, žinok, rudeninis, rudeninis jau, rudeninis. Ir lygu matau, ką vien saulėgražas pagaliau žydė. Net saulėgražas tik dabar pradėt pas man žydėti. Aš gyvenu kažkokiam bermūdų trikampė. Falta lin tik tas, niekada daugiau nedar čia pas mūsų. Verdu vakams košis. Pavalgom, oškas reikia išvėsti, nu visi mūsų tie, žinot, ūkininkavimo ypatumai. Iš pat ryta. Svarbiausia karolė, ne? Nu gerai, reikia uždėti šmiriuką. O, čia, čia. Nu, aš dar. Šmiriukui nepabėgsi. Nepabėgsi. Sakiau, kad visi riekia. Riekia, nu, lauką eit už kitas, nu. Eina, nu. Gražuolė, mama. Nu, kokį seną fermeris. Tik gerai čia dėlės kvalgyti. Nu, kiekvienas turėm pošką. Kaip kakoja. Kakoja, ne? Aha. Labiausiai patinka žiūrėti, kaip kakoja. Nu, gera. Nu, einam. Tu nori sysiu? Nu, paleisk tą užiuką, eik pasisiuok. Nu, kur bėgat? Eik sisiuok, Salomė, eik pasisiuok. Dragi, jis irgi norėjo man pabėgti. A ne? Eina. Vėl nebeina. Vėl nebeina. Nu, tu jais. Einam, einam. Pavojau. Nu, einam. Nu. Eina. Nu, tai sveiki, gražuolės. Va, vienas, antras, trečias. Va, va, koks gražuolės. Niuoja, niuoja. Va. Ten kažkas už kapaliuką yra. Va, matau, kažkoks ten toks dalykas yra. Piški kukų. Ne. Nu va, sorsi. Va, ten lūgus įdėsiu. Matot? Taip, pasipi namų. Nu gerai, va, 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 va. Возитесь, ага. Мама, смотрите. Вот два. Вот Маш. Мужу. Это горячий с папухой вес. Ну, что-то небесный, это балкис. Побить его известно, что... Что все обычно. Что-то... Yra bloga. Ir va, balelės, kaip matot, aš nelabai po kamerą matau. Ir kiek žinant, yra eglė, ten už eglės yra namas, ir ten yra mūsų kaimynai.
tai, nu, tai liko 57%. Nu, ir ir visą mūsų sąžijomas ir visą. Dainos plans. Kadangi, žinot, sukrapa šimėta irgi labai keista ir pas daugų nelabą kapą neišauga, pas mums irgi tas pats, tai nuorodą bandą pasisėti krapų, nes pagalvojo marinauti tai nuoro, o krapų tai nelabai žinot, jie yra, negi reiks pirkti. Aš pasileikus tik steibus šiltnamie, tai pradžia užteks va krapukai. Žeimą norės įsidėti ir dar noro gal rekeli žirnius da įsimiesti, nes nebūs dabar kirmelėti, jeigu pasisėsit. Ir ridikėlių norėčiau. Šiaip nei špinatų pavargiau, nei, nu nieka, nieka, niek viskas, kitas metas būsim vis laik čia veito. Tai jau manau, kad bus kitaip, kitaip. Nes, nu, dabar tai tas pavasaris, aš vis kartuoju, bet buvo tikra žiaurė. Įtemptas salierai. Bet ane jau viskas, salierų nelabai. 220 dienų nusijuostės įsienims kitais metais. Nebeišdiksit jūs man, be neturiu. Ne, žiaurė nuoroda tų japoniškų ridėkų pasisėti. Reiks jau atšvaryti į kokį nors stotelį. Va, pasisėsiu ridikėlių dar. Ridikėlių, žirnėlių ir krapų. Kol kas. Salotų da ir užteks. Bet reikia įsidirbti žemę po pirmo. Ir užsikviečiau draugium pėtų, nes esu grybų prisirinkus, o viena pačia nepadūrų grybus valgyti, nes labai daug kalorijų žinot. Parodyk. Čia verdi pietus, ar ne? Nu, bet tie tavo karoliai kokie gražus. Nu, kaip tu nuostabiai atrodai, dukrytė. Šaunuolė tu mano. Spindulėlis mažas. Varau darbautės. Tur afigieną džiuvyklę, kadangi šias metas neprireikė palapinės. Tai, va. Žiaurė, gerdėlė, kėdė. Pagaliau tinkams ors išsiskalbti tim didysims reikalams. Nu, žius, gal pagaliau, kas nors. Kažkas pro šalį važiavo, kapipin. Aš tai jūsų nežinau. Nu, bet vis tiek reikia sveikinti, jis nepadur, nesisveikinti, bet malonu, ką pamatot. Ot kapiką prikėlė gyvinį. Žalti greičiau tos eglučių užaukto vdrukų, nors nelegalaus daryčia, irgi matytumėt. Pasimėjau savo grybų kibirėlį, einu iš kuitą gurkų. Avdrug yra gurkų ir kap grybų politauza, kap ten saka, ne? Jėzus, Mari, kiek aš laukų, kai jūs žinotumėt, kada galėčiau nors vieną slovikioką įsidėti, užsimarinau džėjimą, man jėki kažkuika, ne? Da ir neatsibūdėjai. O, yra. Čia yra dirigentas. Aš noriu tokių mažiukų. Kornišuonų, žinot. Žiaurės, ką ne, man labai patinti. Trakšt. Eik to. Susiporava. Šeima, reiks vakams parodyti. Pateks anims. Ui. Skinkiam visus. Kitus mažesnius. Va. Ką bus, ką ne? Žiaurė. Nu. Tai
Kažkai nebūčiau susimažinus. Vėl kažkas pipin. Nirmonskė įmė dabar. Geras, geras. Nu. Jauksėjom. Nuklausyk. Nu, kol visus apėjus, man atrodo, nebloga bus. Ledas. Šipsuokis bus YouTube'e. Jėzus Marija, pirmieji šį metą grybą. Skanė, Gintariuk. Da, karšta labai. A da, neparagavo. Jėzus. Ne, reikėtų švežių krapų. Ir dar, dar žinė. Tuos grybus į. Bet tam atvešo, žinok. Mažiukau, žinok, ir šį metą visi nupurkšti. Agurkos. Nieks neaugų, juk niekam krapą neaugų. A ne? Ne. Sakau, nupurkšti. Čia kur uoris, ką raitai, Lietuva, kur poršk mums. Ai, čia tėja tėvė. No, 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 no. Julius sakė, ne? Vis taip šnek, žinok. Pirmsi girdai. Nes tu neaugin krapą. Pagaliau, pagaliau prasideda. Greičiausia, kad jau prasideda. Tas agurkų sezonas. Ir aš taip tik pirmą sykį pasidarysiu šviežią rauktų agurkėlių. Jėzus Marija, koks bus kuonis, į vaką labą mėgst. Nu. Oi, gera, kad pažiūrėjau. Pasirodo, kirmeliuotas lapas buvo. Dėkėm biškį krinų, krapą ir labą, labą, labą. Biedni. Tokiai pusiau jau mirė, o aš tik šiandien da pasisėjau šviežių serbentų lapą. Biškį česno. Ką greičiau vyrūkto. Ir aš renku pats didžiusius, nes visus tus mažiukus aš noriu dėti į žeimą. Tik daug tokių buvo. Trys kukiai. My God, ką bus skani. Nematau, kam darau. Paslapsniukim. Šešia pšiltnami auga. Nieką tokį, manau. Siauba, žinokit, jeigu aš dabar da... Žodžiu, man čia tik to agurkiuk beliek. Reik pasiliekti, kad būtų nors poras labai kiuktą žeimą. Ir ant litrą vandens šaltą, kaip pusantrą. Droskas dėsiu, kad greičiau būtų toks surimėlis. O, kaip skanė. Kur jau gavo tas? Žiūrėsim, kiek čia tą vandą nukrek. Thank you.
nu va, litrus vandens. O, krušalių biškį. Neužteks. Tai dėkiam dar vieną aukštą. Ir 2 litrą vandens. Grubiai. Good. Good, good, good. Idealų akmenuką tokį, žinot, labai patogus paimti. Jo va, tai šiandieną bus viskas, nes laukė linuo, žadėjau bėg darbūtys. Labas, kad nepavalgėm pėtą, buvo nerealus, tikra, draugus važiavo. Ir kadangi linuo, nu, vėl gaunas tą dėjį tokį. Į ką labą vėlą neįsikeltų video. Užbaigu dabar, o jeigu dar darysiu tuos agurkiukus, tai nusikelsas video į kitą dienėlį. Ačiū, kad esate, kad žiūrat, prenumeruokit ir bus visokių marinavimo receptų greta tikus. Iki.